Labadiena Lietuva, 14 valandų ir LRT eteryje visas artimiausias 3 valandas, beveik 3,5 valandos. Informuosime jūs apie tai, kas nutiko Lietuvoje, kas nutiko pasaulyje ir na, labai smagu, kad šią darbo savaitės pradžią būnate kartu su mumis, nors tikriausiai ne visi pradėjo pirmadienį darbingai, nes na, tiesiog pasidarė šiek tiek ilgesnį savaitgalį. O dar kitiems šis pirmadienis ypatingas ir tuo, kad pagaliau galbūt galėjo pasigražinti, galbūt galėjo apsikirpti ar na, dar kažkokias kitas grožio procedūras atlikti, nes na, tikrai šis pirmadienis yra tas, kurio labai laukia visi grožio specialistai ir na, kai kurių parduotuvių savininkai, nes jau nuo šiandienos jie galėjo pradėti darbus. Bus apie tai ir laidoje, ir tikiu taip pat žiniuose, su kuriomis Ignas Andriukevičius. Labas, Ignai. Taip, laba diena. Nuo to žinias ir pradėsime, kad sušvelninus karantino sąlygas šalyje darbą atnaujina kirpyklos, grožio salonai ir kai kurios nemaisto prekių parduotuvės, kurių bendras plotas neviršyje 300 kvadratinių metrų ir tos parduotuvės turi atskirą įėjimą iš lauko. Kitos naujienos. Sveikatos apsaugos ministerija pranešė atnaujinusi COVID-19 skiepijimo planą. Pagal jį masinę gyventojų vakcinaciją numatyta pradėti pavasarį. Pagal dabartinį planą, kuris gali kisti pagal naujausius duomenius, dabar numatyta, kad tas masinis skiepijimas galėtų vykti balandį. Per praėjusią parą Lietuvoje nustatyti 203 nauji koronaviruso atvejai, nuo COVID-19 mirė dar 8 žmonės. Na ir iš užsienio Vokietija, nepaisydama Europos Sąjungos perspėjimų nesijimti vienašališkų veiksmų, uždarė pasienį su Čekija ir Austrijos Tirolio provincija, o nuo šiandien atvykstantieji į Jungtinę karalystę iš didžiausios rizikos šalių privalo 10 dienų už savo lėšas karantinuotis valstybės skirtose viešbučiuose. Šios ir kitos naujienos jau netrukus. Taip, šios temos, o be jų mes dar laidoje apžvelgsime ir apie tai, kad iš tiesų gerėjant situacijai Lietuvoje, gerėja situacija ir ligoninėse, būtent tose ligoninėse, kurios na, daugiausiai dėmesio ir skiria COVID-19 pacientams, tai nuo šiol jos jau gali atnaujinti ir kitas paslaugas. Taip pat būtent tose ligoninėse, kur daugiausiai buvo COVID-19 pacientų, darbus baigė ir savanoriai, kai kuriems jų medikai na, tikrai nori padėkoti, tokią surengė ir padėkos akcijas, tai bus ir apie tai. Taip pat pasižiūrėsime, kokią improvizuotą treniruotę prie vyriausybės surengė sportininkai. Na, jie nori sugrįžti ir profesionaliais treniruotis sporto salėse, nes kol kas tai yra draudžiama, o sportuoti, pavyzdžiui, lauke su treneriu galima, tačiau, na, prašymas yra atnaujinti veiklą būtent sporto salėse. Taip pat bus ir apie artėjančias užgavienes, apie kaukių alėją ir dar bus daugienų iš užsienio, tai galbūt jau matėte, buvo pranešta, kad pasipildys karališko šeima dar vienu nariu, bet būtent Harry ir Meghan Markle šeima, na, jie yra pasitraukę iš to karališkojo gyvenimo, bet ar iš tiesų gavo ir visą tą norėtą privalumą, taip pat pakalbėsime laidoje, bet jau kiek vėliau iš karto po žinių dabar, kurios yra Ignas. Sušvelninus karantino sąlygas šalyje darbą atnaujina kirpyklos, grožio ir masažos. Darbus. Šio pirmadienio tikrai labai laukia įvairūs grožio specialistai, ne maisto prekių, parduotuvių savininkai, na ir be abejonės jų klientai. Nuo šiandienos jie galėjo pradėti darbus, tačiau prieš pradedant darbus verslininkai, smulkiai verslininkai buvo paprašyti nemokamai išsitirti dėl COVID-19. Tačiau į šį prašymą atsiliepė ne tiek jau daug jų, na, preliminariais duomenimis per šį savaitgalį dėl COVID-19 testus pasidarė kiek daugiau nei 2000 žmonių, kai buvo skelbiama, kad į darbus grįž kelias 10 000 žmonių. Ką tai galėtų reikšti, kokią riziką tai kelia, dabar kalbėsime su Valdu Pečeliūnu, Santaros klinikų direktoriumi medicinai. Labą dieną. Labą dieną. Tai iš tiesų buvo skelbta apie tos kelias 10 000, kurie sugrįž į darbus, bet išsityrė na, tikrai netoks didelis skaičius žmonių. Na, galbūt tarp tų žmonių jau yra persirgusių žmonių, galbūt yra turinčių antikūnių testus, bet iš tiesų, ar tai yra rizika, kad žmonės visgi neišsityrė, bet pradės darbus su klientais ir ar tai būtų didelė rizika? Na, iš tiesų, jeigu taip šiek tiek bendriau šnekėti, tai infekcijos kontroliai užtikrinti na, svarbiausi du dalykai šiuo metu pats efektyviausias. Tai yra karantinas. Ta mes jau visi patyrėm ir iš tikrųjų dabar norim iš to karantino išeidinėti.
Ir antras būdas iš tikrųjų yra testavimas ir kontakto atsekimas. Tai mažinant karantino ribojimus, valstybė, vyriausybė suteikia galimybę žmonėm tiesiog prasitestuoti ir išsiaiškinti, reiškia, kokia dalis žmonių nešioja virusą, apsaugoti vėlgi nuo to viruso platinimo. Ir įvairiais skaičiavimais iki 100 000 šiandien gali grįžti į darbą. Iš tų skaičių, reiškia, iš tų 2 000 žmonių, kurie prasitestavo, mes matom, kad apie 2% nešioja virusą. Reiškia, yra PGR teigiami. Atitinkamai, 100 000 galėtų būti apie 2 000 žmonių. Tai jeigu visi tie 2 000 žmonių grįžta į darbą, susitinka su klientais, susitinka su kolegom, reiškia, na, ko mes galim laukti, nebejotinai mes galim laukti trečios bangos. Šiandien ministras taip viltingai išnekėjo apie trečią atlaisvinimų bangą kovo vidury, bet gali dėja būti taip, kad, reiškia, na, neatsakingai elgintis, turėsim ne trečią atlaisvinimų bangą, bet trečią sugriežtinimų bangą. Tai, kad, na, tie skaičiai iš tiesų neramina. Na, iš tiesų buvo prašoma verslininkų, buvo suteikta galimybė nemokamai atlikti testus, bet galbūt tuomet prisiemant atsakomybę reikėjo, na, ne rekomendaciją, ne prašymų kreiptis, o, na, tiesiog, kad tai būtų privaloma prieš pradedant darbą kirpykloje arba parduotuvėje, galbūt reikėjo įvesti tuomet privalomą testavimą, kaip jūs galvojate? Nebėtinai, manau, kad privalomas testavimas prieš atsidarant būtų, na, labai labai menkas įpareigojimas žmonėm tam, kad saugiai atsidaryti. Ir aš nebejoju, kad jie patys yra suinteresuoti tiesiog atsidaryti ir nebeužsidaryti. Nes dar vienas užsidarimas, sunku man prognozuoti, kokios to būtų ekonominės pasiekmes, bet psichologinės pasiekmes nebejoju, kad būtų skaudžios. Ir pasiekmes vėlgi sveikatą. Jeigu neprasitestavę žmonės grįžta į darbą, mes jau matom iš tų žmonių, kurie atliko profilaktinį testą, kad, na, tai yra gana reikšminga dalis nešioja virusą, apie 2%. Aiškia, kito varianto, kaip viruso pasidalinimas ir plitimas, na, nelabai galim ir tikėtis. Taip kad dėja, tas toks neatsakingas grįžimas į darbą lems užsidarymą arba gali lemti užsidarymą. Tai tiesiog tie žmonės, kurie galbūt nesuskubo iki šiol pasidarytų testų, tikrai kvieščiau elgtis atsakingai, pasitestuoti ir jeigu būtų teigiamas testas, izoliuotis atitinkamai ir, na, linkėčiau mums visiems išvengti trečiosios bangos ir dar vieno užsidarymo. Na, kaip Jūs galvojate, iš tiesų apie, na, pavyzdžiui, kirpyklų, grožio salonų parduotuvę atidarymą jau buvo kalbama pastarosiomis savaitėmis gana dažnai ir buvo jau tikėtasi šiek tiek anksčiau šito atlaisvinimo, bet ar mes esame vis tiek jau pasiruošę toms galbūt kiek lengvesnėms karantino sąlygoms, ar mes esame pasiruošę, na, jau galbūt lankytis tokiose vietose kaip įvairios parduotuvės, kurios, na, gal ir yra nebūtinų prekių parduotuvės, ar mes esame psichologiškai pasiruošę, kad vis tiek reikės laikytis labai didelių saugumo reikalavimų? Manot, jeigu prisimins spalio mėnesį, reiškia, kai mes spalio mėnesį turėjom 3 sugriežtinimus karantino sąlygų. Ir spalio mėnesį didžiausias kiekis, reiškia, mėnesio pabaigoje buvo, neskaičiuojant 14 dienų 100 000 gyventojų, buvo 50. Šiuo metu mes turim virš 200 ir jau atsidarinėjo. Taip kad nepritaikius papildomų saugumo priemonių, tikėtis, reiškia, kad nedidės atvejų skaičius, iš tiesų gana naivu. Dėl tų papildomų saugumo priemonių, tai pagrindinė priemonė, kaip aš jau ir minėjau, yra testavimas. Tiesiog mes turim ištestuoti, aptikti tuos žmonės, kurie gali užkrėsti kitus žmonės, izoliuoti juos. Na, tokiu būdu galim kontroliuoti epidemiją, galim išvengti trečio užsidarymo, trečiosios bangos. Taip kad tai, kad vyriausybė suteikia teisę arba galimybę žmonėm išsitirti, tai yra puiku. Bet greičiausiai, na, žiūrint į tuos skaičius, į tuos rezultatus, reiškia, tiesiog reikėjo greičiausiai šiek tiek, na, griežčiau pasielgti. Čia kaip mediko pozicija. O kaip reikėtų elgtis, na, pavyzdžiui, tiem žmonėms, kurie jau yra persirgę, bet, na, yra grožio srities atstovai arba dirba parduotuvėse, jie taip pat neturėtų visiškai atsipalaiduoti ir laikytis visų saugumo reikalavimų taikomų ir kitiems žmonėms, kurie dar nėra persirgę?
Na, persirgusiam žmogui šiuo metu vertinama, kad apie pusę metų susirgti sunkia lygos forma tikimybė labai labai maža, bet persirgę žmonės gali platinti virusą. Asmenys sirgti lengva forma ir užkrėsti, tarkim, klientus arba kolegas. Tai dėl to saugoti savo aplinkoje esančius žmonės jie turėtų. Tam padeda, na, tiesiog kaukės. Kaukė užsidėję žmogus ženkliai sumažina viruso sklidimą į aplinką, ar taip gali apsaugoti tiesiog kitus šalia esančius žmonės ir apsaugoti save nuo dar vieno užsidarimo, kas, manau, tikrai aktualu. Na, kol vieniems žmonėms jau leista dirbti, kiti prašo galimybės dirbti ir čia ir sporto srities atstovai, ir na, tiesiog žmonės nori sportuoti sporto salės, ir štai ir šiandien buvo surinktas na, toks susirinkimas prie vyriausybės, kur žmonės sportavo lauke. Ar apskritai na, tokie susirinkimai, na, net ir savaitgalį buvo susibūriavimas prekybos centre, ką rodo jau toks žmonių elgesys, ar tai kiek tai yra prasilenkia su ta atsakomybė, kurią neša žmonės galų gale ir tos sporto srities, sporto verslo atstovai. Tas aišku, rodo žmonių nuovargį. Tikrai suprantu, visiems atsibodo Lietuvoje ribojimai, bet elgdamiesi na, neprotingai, vaikiškai, pavadinkim, neatsakingai, deja, galim turėti tik dar vieną užsidarymą ir pratesti, reiškia, šitą nemalonį visiems situaciją. Tiesiog reikėtų atsakingai elgtis, vengti epidemijos perdavimo. Epidemija plinta, infekcija plinta nuo žmogaus žmogui. Kuo mes arčiau, kuo mažiau barjerų tarp mūsų, tuo didesnis plitimas. Ir mes puikiai žinom, kad nemaža dalis yra besimptomių nešiotojų, dalis žmonių jaučia, bet tiesiog nepripažįsta savo aplinkiniam, kad nešioja, reiškia užkratą, vengia tikrintis. Na ir tie kontaktai, aišku, didina riziką perdavimo, atitinkamai didina sergančių skaičius, na ir blogina situacija epideminė. Ačiū Jums, kalbėjome su Valdu Pečeliūnu Santaros klinikų direktoriumi medicinai apie tai, kad nors prieš pradedant darbą smulkių verslininkų buvo prašoma atlikti COVID-19 testus, iš tiesų iš na, minėtų 40 000, kurie grįš į darbus dėl koronaviruso bent jau per praėjusį savaitgalį, testus atliko kiek daugiau nei 2 000 žmonių čia preliminariais duomenimis. Dabar laidoje trumpa pertrauka, bet po jos grįžę iš karto domėsimės būtent verslininkų, kurie jau atnaujino savo veiklą nuotaikomis. Likite kartu. Karantino sąlygas į darbus galėjo grįžti dalis ne maisto prekių parduotuvių verslininkų ir kolegė Kaune Jūratė Anilionytė domėjosi, kokiomis nuotaikomis su kokiais lūkesčiais grįžo šie žmonės į darbus. Labą dieną. Šį rytą čia prekybos miestelėje Kaune atsidarė apie 300 parduotuvių, daugiausiai jų drabužių. Na, pirkėjų irgi matyti visai nemažai, daugiau su miestelio atstove Davilė Lengvieninė. Pone Davilė, na, kaip mato situaciją? Yra tų pirkėjų? Taip žiūrint, atrodo, gal ir visai nemažai. Na, dar tik tai pirmosios valandos, bet taip matome, kad yra tikrai pirkėjų dėl to, kad turbūt ne visi turėjo galimybę įsigyti internetu. Na, ir ne tik drabužių, tačiau ir namų apyvokos prekės, ar ne, tarkim, grindis, užuolaidos, kiti dalykai. Tai matosi, kad tikrai buvo didelis poreikis. Aišku, nėra taip, kad labai būriuotųsi, bet pirkėjų tikrai jaučiam pagyvėjimą, nes prieš tai dirbo tik tai maisto parduotuvės, tai buvo gerokai mažesnis rautas. Dirba tik tos parduotuvės, kurios yra turi įėjimą iš lauko, taip, tai apie 300. Taip, šį kartą yra šioks toks pakeitimas, dirba parduotuvės, kurios turi išorinį įėjimą iš lauko, taip pat kurios turi atskirą įėjimą iš lauko, tai dar kiekvienoje salėje irgi buvo suteikta galimybė 2 ar 4 parduotuvių dirbti. Kaip prekybininkai, visi, kurie galėjo atsidaryti, atsidarė ar dar lūkuriuoja? Didžioji dalis tai atsidarė, jie labai pasilgė darbo ir pirkėjų. Tai vienas kitas yra galbūt, kuris nespėjo taip greitai pasiruošti, tačiau nuo trečiadienio planuoja visi dirbti tie, kurie gali. Ir žinoma, ir visi kiti labai laukia karantino palengvinimų ir darbo dėl to, kad pardavėjams yra labai sunku šį kartą tiek materialiai, tiek moraliai. Kai neaišku ir nežinia, kada baigsis karantinas ir ribojimai, yra labai sunku sulaukti.
nuoma kažkiek mažinot jiems ar ta pati išliko? Taip, gruodį darėme už pusę mėnesio nuo tada, kai uždarytos prekybos vietos 40% nuolaidą. Tačiau dabar mes suprantam, kad ta nuolaida bus suteikta, tačiau patys irgi esam nežinioj dėl to, kad vyriausybė neteikia jokios informacijos dėl subsidijų tvarkos. Tas tvarka yra rengiama, bet nėra parengta. Visi laukiam, visi esam nežinioj ir todėl tai priklausomės. Kiekvieną dieną svarstome ir galvojame, ką daryti, tačiau tai esam labai susiję su vyriausybės sprendimais. Pone Dovile, ar yra tų verslininkų, kurie pasakė, kad nebeatsidarys ir nuomos sutartį norėtų ir gal ir nutraukti? Deja taip, tikrai yra ir ne vienas. Mes šiai dienai vertinam, kad tai bus apie 10% tokių. Tikrai yra verslų, kurie nebeišsilaikė. Jei dar pirmojo karantino metu jie išgyveno, žinoma, irgi tuo metu buvo teikiamos nuolaidos tiek iš mūsų pusės, tiek nuomos mokesčio subsidijos, tai tie verslai nebuvo tokių uždarytų. Dabar jau mes turime aiškią informaciją apie 10%. Tai yra pardavėjai kokių prekių? Na, labai įvairių. Tai irgi tų pačių drabužių, batų, toliau rankinių skyrius, bet dauguma drabužiai. Ačiū Jums, o mes paklausykime, ką apie visą situaciją kalba patys prekybininkai. Pane Jūrate, kaip antrą karantiną išgyvenote? Išgyvenome tikrai nelengvai, kadangi 2 mėnesiai jau tikrai ilgas laiko tarpas. Taipogi oro temperatūra lėmė, kad mūsų visa užsakyta kolekcija žiemos sezonui štai taip prastovėjo parduotuvėje. Buvo sunku žiūrėti, kaip šalta laukia ir kaip reikėtų šiltų striukių ir neturėti galimybės parduoti. Labai sunku. Labai sunku. Ar tikitės parduoti dabar per tą dar žiemos likutį likusi? Tikimės, nes labai kainas geras siūlome. Tiesiog ta savikaina būtų gerai, kad grįžtų į prekybinį krepšelį, kad galėtume judėti toliau. Kaip kainas? Didinat, mažinat po karantino? 2 gubai mažinam. Iš vis netgi be jokio uždarbio ir tiesiog netgi kliento naudai kainą padarome mažesnę. Ir kaip šiandien ryte atsidarėt, kaip matot, ateina pirkėjų? Atėjo tikrai ir mano, kurios su manimi bendrauja, kurios ateina į mūsų parduotuvę, džiaugiasi, žino mūsų sąžiningą prekybą, kad visada kokybiška prekė ir kaina prieinama. Ar jums dabar reiktų kažkokios paramos iš valstybės, ar tiesiog dirbti? Leikti? Oi, geriau dirbti, nes valstybė ir taip sunku, yra daug labiau, kuriems reikalinga parama. Aš asmeniškai noriu dirbti. Parama yra parama, o žmogus turi turėti meškerę ir vykdyti darbą. Norim, kad grįžtų. Norim. Ir aš tikiuosi, kad aišku, grįž gal ne tiek daug, kad kaip pavasarį po pirmo, nes tai žiema visai, kad vasaris būna apskritai sunkus mėnuo ar prie geriausių laikų. Dabar su ryšim su tą pandemiją, tai manau, kad gal šiek tiek mažiau, bet vis tiek daugiau negu sėdint namuose laukiant. Kokios paramos jums reikėtų iš valstybės? Tai turbūt, kaip ir visi tą patį kartuojam, nuomos kompensavimo. Tai vat čia yra pagrindinis visas šitas dalykas. Ačiū kolegija Jūratė Nilionytė, o dabar keliausime į Vilniaus Vinco Kudirkos aikštę ir čia prie vyriausybės šiandien, na, tokia treniruotė lauke, sningant, esant tikrai nemažam šalčiui, surengė ir sporto entuziastai, ir profesionalų sportininkai. Jie taip norėjo atkreipti dėmesį, kad norėtų turėti galimybę jau sportuoti ir viduje, sporto salėse, patalpose, o ne lauke. Kokia dabar yra vienintelė galimybė? Sveiki, aikštė prie vyriausybės virto didelę sporto salę. Įvairių sporto šakų treneriai atsivežė įvairią savo sporto techniką ir čia sportuoja. Nuo šiandien vienas iš karantino atlaisvinimų yra tai, kad galima su treneriu sportuoti lauke. Vis dėlto treneriai sako, kad to yra per mažai ir jie norėtų daugiau atlaisvinti. Kodėl čia esat ir ko siekia tokia akcija? Nu, kad nelabai kitur galim. Čia aikštė nušluota ir, nu ką, atkreipdėmėsi, patys norėtumėm dialogų šiek tiek. Žinot, dabar yra
neišskirsiu prekybos centrų visą kitą, ten reikia visiems valgyti ar panašiai, bet tikrai vaikui žaisliuką pirkom, vat gimtadienio proga buvo šimtai žmonių, viens veidų. Mes su Gediminu sportuojam, pas mane klientas. Mes gi viens nuo kito klube, kurio aikštėje 700 kvadratų, 5 metrai viens nuo kito. Turim tų kvadratų. Ventiliacija pas mus galingesnė tikrai negu prekybos centrų. Viskas paskaičiuota ir tiesiog o dialogo jokio. Aš galvoju, jeigu jie patys niekada gyven nejudėja, sunku suprasti iš tikrųjų tą pačią specifiką darbo. Nuo šiandien kaip ir leidžiama su treneriu sportuoti lauke, ar to užtenka, ar reikėtų ir kitų atlaisvinti? Aš nežinau, šiandien pasiryžęs vienai dviem treniruotėm, paskui bijau, kad sušalsiu. Tai nelabai, kai šeima iš keturių, du kūdikiai, žmona irgi nedirba, tai gal teks ir šalt, nes nėra kito būdo, mokesčiai eina, nuomos eina, valgyti reikia, tiesiog jau ketvirtas mėnesis santaupos baigėsi. Ir jautiesi kaip mokyklai, žinai, kada tėvai padeda. Tas labai žiauriai, negalvau, kad to reiks. Bandom sportuoti lauke, nors šiek tiek šaltokai iš tiesų. Ir bandom parodyti vyriausybei, kad reikia dialogo. Dėl to, kad šiuo metu nepasitaręs, nieks neklauso nei sveikatingumo klubų asociacijos, nei kitų klubų, nei sportininkų, sportuojančiųjų. Neklauso, nesitarė, kaip galima būtų skatinti fizinį aktyvumą žmonių. Tai nuo šiandien įsigaliojo nurodymas, kad galima vesti asmeninės individualias treniruotės lauke. Tai matau, ir daugiau žmonių susirinko, bando sportuoti lauke, pasižiūrėsim, kaip seksis. O realiai to atlaisvinimo jums užtenka? Realiai šis tai nėra atlaisvinimas, sportuoti ir taip galima buvo lauke. Nepaprastoji padėtis nebuvo įvesta Lietuvoje, galima buvo dviem žmonėm susitikti, taip kad galima buvo jiems ir dainuoti, ir šokti per atstumą, laikantis visų saugių reikalavimų. Tai žinoma, kad šio atlaisvinimo ne tik sporto klubom neužtenka, neužtenka paprastiems žmonėm, kurie nori pajudėti pagaliau. Kodėl čia atėjau? Nes norime dialogo. Dialogo su vyriausybe. Tiesiog nieks mūsų nesiklauso, priminėja sprendimus, nepasitarę su mumis ir mums tas nepatinka. Ir matot, pasiekmes to pasiūlymas sportuoti lauke. Ar įmanoma tokiam sąlygom, tai tiesiog ir norim parodyti, kaip tai atrodo ir kad tai yra nelabai tinkamos sąlygos tiek mums, tiek mūsų klientams. O kokiu atlaisvinimu jūs siektumėt, kas jau tenkintų jūs? Na tai manau, kad tiesiog paraleliai, kaip ir buvo viens po kito ėjo, kad mums buvo leista dirbti asmeninės treniruotės vesti ir ne, tik tai uždarose patalpose, tai bent jau pradėkime nuo šio dalyko. Priiminėjo drastiškus sprendimus, mes apie tai nieko nežinom, sužinom pos faktum ir apskritai galvom, kad reikia jau kažką keisti, nes vaikam tie karantinai tikrai gera nenueis ir tiek, kiek jie laiko praleidžia namuose, tai tas grįžtamasis ryšys turės būti tris kartus ilgesnis, kol jie grįš vėl į sportus, į normalų aktyvų gyvenimą. Na, nuo šiandien vienas iš tų atlaisvinimų yra, kad galima sportuoti su treneriu lauke. Ar to pakanka? Tikrai ne, to tikrai nepakanka, tai tikrai nesugebėsim mes patenkinti visų vaikų poreikių, kad ir ne visų, kad didžiosios gal daugumos, tai tos vienos treniruotės jos kaip ir nieko neatlaisvina, nieko nepagelbė apskritai. Gerai. Nuostabus oras, puiki atmosfera, užsiemam jogą. Ar ne šalta? Joga vis tiek ne tas sportas, kaip čia matom, kiti ir kluoja aktyviai. Ne, ką jūs, jogams nesvarbu. Jogai gali ir prie minus 20 užsiminėti jogą. Nuostabus oras, kaip malonu, faina, judam. Ar iš tikrųjų džiaugiatės, ar čia prie vyriausybės siekia daugiau atlaisvinimo? Ne, iš tikrųjų taip, siekiam daugiau atlaisvinimo, nes mano nuomonė, kad čia šiek tiek nesąmoninga. Nes mes, nei mes turime kontaktą, nei mes liečiam vienas kitą. Mes laikomės atstumo. Ir kodėl mes negalime užsiiminėti vidui? Taip jau sutapo, kad rytoj ir Lietuvos valstybės atkūrimo diena ir užgavėnės. Ir na, iš tiesų, įprastos persirengėlių šventės, kokia būdavo įprasta per užgavėnės, tikrai nebus Lietuvoje kaip ir Panevėžyje, kaip ir visoje Lietuvoje. Tačiau čia, norint išlaikyti tą šventinę dvasę, miestiečiai galės apsilankyti įspūdingų kaukių alėjoje. Jei rengta miesto parke, tačiau kolegė Vesta Tizenhauzinė.
Šiemet sutampa, kad valstybės atkūrimo dieną vasario 16-ąją bus minimos ir užgavinės. Tačiau dėl šalyje besitęsiančios pandemijos įprastos persirengėlių šventės nebus. Tačiau, kad panevėžiečiai bent maža dalelė pajustų užgavinių dvasę, štai šiame kultūros ir poilsio parke įrengta užgavinių kaukių alėja. Apie tai, kaipgi kilo mintis įrengti būtent tokią alėją šiais metais, pakalbėsime su idėjos autore Sandra Miškienė. Sveiki. Labadiena. Kaipgi kilo tokia idėja? Šiandien tai šį kartą taip neįprastai surengti užgavinės. Tikriausiai naujos idėjos ateina susiformavus naujoms aplinkybėms. Taigi ne paslaptis, kad karantinas taip pat įkvėpė ir kartais ir naujoms idėjoms. Taigi vietoj įprasto šurmulio, vietoj šventinės eisenos, kaukių miestelių, kiemelių, kuriuos organizuodom kasmet, keldavome blinus ir šokdavome bent keletą valandų prie laužo. Šiais metais teko pagalvoti apie naują renginio formatą. Taigi tas formatas ir buvo užgavenių kaukių paroda. Tiesiog galimybė per 4 ar 5 dienas pamatyti žmonėms susipažinti su užgavenių personažais. Ir to, taip simboliškai žiemos ir pavasario take, kurie yra įkurti būtent čia šiame kultūros ir poilsio parke, susitinka lašininis su kanapiniu. Taigi žiemos ir pavasario takas turi tokią gražią sandūrą šitame parke, todėl būtent buvo pasirinktas šis parkas. Todėl ir tas tiltelis taip simboliškai, prie kurio matote jau didžiulę kaukę saulė, kas simbolizuoja ateinantį pavasarį, mums tarsi diktuoja šitą alėją visą scenarių užgavenių, koks jis yra. Taigi čia gali sutikti įvairiausių persirengėlių, įvairiausių personažų ir šiek tiek kitaip švesti tą užgavenių šventę. Tiesiog vaikštant parodoje, bendraujant su tą kaukę akis į akį, turime puikų apšvietimą ir puikiai atrodo šios kaukės ir vakare ir įgauna daugiau mistikos. Taigi ir dieną, ir vakare šis parkas turi daug naujų spalvų ir man atrodo, kad toks sprendimas, tokia išeitis šį kartą susiklošius karantino sąlygoms buvo priimtina panevėžiečiams ir lankosi, matom ir miesto svečiai, ir tas nėra to būrevimosi, kuomet visi rinkdavosi vieną renginį ir vos ne ten keli tūkstančiai žmonių linksmindavomės, o dabar publika gražiai išsiskirstė į 4-5 dienų, reiškia, tokį intervalą ir aplanko visi. Ir prisimena, kokia tai yra šventė, žodžiu, tradicijos turi likti, jas turime prisiminti, bet kokiom sąlygom. Tai užgavinės Panevėžyje bene rekordinės, net 4 dienas švenčiamos. Na, o sakykite, truputėlį apie personažus, kokie jie, nes tarp jų matome ir politinių veikėjų yra. Pagal mūsų tradicijas užgavenio, Aukštaitijoje daugiau dominavo gyvulinės kaukės, tai yra įvairiausi gyvuliukai, gyvūnai. Kituose regionuose labai populiarus buvo persirengėliai, tai yra čigona, velniukai, ubagiukai ir dailininkas Kęstutis Musteikis, kuris pristato šią parodą, nepamiršo, kad pagal senasias tradicijas valdžia vieną kartą per metus leisdavo savo nusileisti tiems špilkuotojams ir vis dėlto įsiklausydavo ir pasižiūrėdavo, kaip jie mato juos kitomis akimis. Taigi tos kaukės, kurios galbūt kažkam panašios į kažkurios politinius ar valdžios veikėjus, matyt irgi yra atėję iš tradicijų. Tai toks mūsų dailininko vat, truputį pastebėjimas ir šitose užgavėnėse jų atsirado keletą. Gerai, tai ačiū Jums už pokalbį. Na, šalia manęs yra ir panevėžietė dailininkė Elvira Vilkienė. Sveiki. Labą dieną. Tai sakykite, kokiesgi Jūs kaukės kuriate, kokiegi Jūsų kurti personažai? Mano kurtos kaukės, tai yra tradicinės, tiesiog Aukštaitijos užgavenių kaukės. Tai kaip ir visada visi veikėjai. Ir čigonas, žydas, ožys, velniukas, ragana, tai vat tokie tiesiog visi
kurie dažniausia pasitaiko. Pikiai. Iš ko pagamintos šios kaukės? Ar jos čia atlaiko gamtos sąlygas, gausų sniegą? Tikrai taip, nes jos yra padarytos iš suspausto putoplasto. Tiesiog yra išpaišytos, išpjaustytos, nudažytos akriliniais dažais, kurie nebijo drėgmės. Ir dar kai kur papuoštos pakuliniam virvėm arba tiesiog pakuliniam sruogom. Tai tiek. Na, o kur bus kaukės naudojamos vėliau po užgavėnių? Oi, po užgavėnių tai mes turim tikrai labai daug visokiausių renginių. Tai vat vienos iš, aišku, liks ilsėtis iki kitų užgavėnių, nes tradiciškai eina užgavėnių šitą su gavėnų prieki visą eiseną aplink senvagę eidavom. Tai va, kitais metais tikimės, kad tikrai atsinaujins ir senvagė mūsų ir vėl pratesim tradicijas. O kitas galbūt kaukės Kestučio padarytas tiesiog panaudosim ir joniniam, nes mačiau, kad tikrai yra labai gražio saulė ir mėnulis. Tai va, o kitas gal tiesiog eksponuosim rūmose, galės ateiti pasižiūrėti. Ir turbūt gal jau bus galima jas panaudoti ir kitame atvykstančioms užgavėnėms. Taip, taip, vat būtent. O sakykit, kokios žmonių reakcijos, vat kokių sulaukėte? Kaip reaguoja žmonės vat į šią užgavėnių kaukio alėją? Nu, aš manau, kad labai teigiamai. Ir tikrai, vat kiek kai kabinom parodą, tai tikrai labai džiaugiasi. Ir netgi keista klausinėjo, kokia čia bus šventė. Tai vat tiesiog... Jau primiršo. Jo, primiršo. Tiesiog žmonės, kad ateina galbūt labai netikėta, kad vasario 16 ir užgavėnės yra vos ne vieną dieną. Tai vat ir taip ir gaunasi, kad klausinėjo. O šiaip tai visi tikrai patenkinti ir fotografuojasi, džiaugiasi. Ačiū Jums už pokalbį. Priminsiu, kad šiame kultūros ir poilsio parke užgavėnių kaukių alėja bus iki vasario 17 dienos. Grįžtame į studiją. Ačiū kolegiai Vestai. Vakar princas Harry ir Meghan Markle paskelbė, kad susilauks antrosios atžalos ir tai padarė Valentino dieną ir tai yra labai simboliška data. Bet apie šį simbolį, būtent Valentino dieną ir apskritai, na, visą tą karališkojo gyvenimo, karališkosios šeimos pasitraukimą į privatų gyvenimą, dabar kalbėsim su senio naujienų redaktorė Indrė Urbaitė. Labai diena, Indrė. Sveiki. Tai iš tiesų pradėkim pirmiausia nuo tos simbolinės dienos, vasario 14-oji Valentino diena. Neatsitiktinai ši pora pranešė, ar ne? Taip, šiaip karališka šeima, visi jos nariai mėgsta tokius subtilias detales. Tai būtent per Valentino dieną prieš beveik 40 metus, tai yra 84 metais, irgi apie antrąją savo atžalą pranešė princesė Diana. Ir ta antroja žala buvo būtent princas Haris. Tai toks, na, gražus, sutapimo matyt nepavadinsi, bet graži paralelė ir žiniasklaida, žinoma, tai labai greitai pagavo. Na, kas seka karališką šeimą, princą Harį ir jo vyresnįjį brolį, tai žino, kad būtent princas Haris turėjo labai glaudų ryšį su mama. Ir tikima, kad tikrai tai buvo suplanuota, kad būtent dabar per Valentino dieną paskelbti tokias gražias naujienas šeimai, na, bet atsispiriant nuo tos naujienos, galima, kaip ir sakai, pakalbėti apie visą tą karališką šeimą ir tas atžalas, tai antroji poros atžala bus 8 eilėje į sostą. Ir nors, kaip žinia, princas Haris ir Meghan Markle pasitraukė nuo tų karališkųjų savo pareigų, bet tos galimybės visgi pretenduoti į sostą nei princas Haris, nei jo atžalos, na, nieks iš jų to neatėmė. Tik įdomu tai, kad tiek vyresnysis sūnus Arčis tiesiog, tiek ir ši atžala ar mergaitė ar berniukas, tai bus būtent princo ar princesės titulo negaus. Jam priklausytų lordo arba ledi, bet, na, žinome vėlgi, kad ši pora yra pasitraukusi iš tokių karališkųjų visų iš esmės reikalų, tai jie tikėtina pasirinks tokį paprastesnį, na, priežodį, jeigu galima jį tai būtų pavadinti, tą patį kaip ir pasirinko Arčiai, tai yra ponaitis arba panelė. Ir šiaip karališkoje šeimoje tai, na, nėra vienintelė naujiena, kas seka visus tuos reikalus, žino, kad beveik prieš savaitę kita princesė, Eugene, jau susilaukė pirmosios atžalos berniuko, dar vardas kol kas nėra
žinomas, bet irgi buvo, na, tokia graži juodai balta nuotrauka pasidalinta, kaip beje ir princas Haris su Meghan Markle irgi pasidalino tokia juodai balta nuotrauka daryta artimo šeimos draugo. Ir šiaip tokios nuotraukos yra nuo pat jų pažinties pradžios, na, toks jų simbolis iš esmės, visos svarbios datos jų poros gyvenime buvo pranešamos būtent juodai balta nuotrauka. Tai irgi, na, tokia paralelė ir tokios mažos detalės, kurios stebint karališką šeimą tikrai yra tikrai svarbios, galima taip sakyti. Indrė, iš tiesų daug buvo kalbama apie tai, kad tarp princo Harry, Meghan Markle ir karališkosios šeimos tvyro įtampa, tvyro nesutarimai, bet apie šią naujieną, na, ši naujiena pirmiausia dar prieš paskelbiant viešai buvo pasakyta ir karalienė Elžbietai antrai. Ar galima, na, jau spėti ir sakyti, kad tie santykiai pagerėjo, tapo šiltesni? Taip, na, čia žinoma priklauso nuo to žiniasklaidos priemonės, kurią skaitysi, nes, na, taip teigiama, kad karalienė buvo informuota prieš tai, kad, na, tas santykis jis yra išlikęs, jis yra už to viso, ką mes matome žiniasklaidoje iš esmės, bet jeigu skaitysi tokią radikalesnę žiniasklaidą, tai kaip tik jie sako, kad tai, kad buvo paskelbta per Valentino dieną, tai buvo toks, na, nedraugiškas žestas iš jų pusės. O karališkosios jau šeimos, karalienės ir vyro, tai yra prosenelių sveikinimas, taip pat senelio sveikinimas ir Viljamo sveikinimas, yra, na, jis yra oficialus, bet jis vadinamas tokiu šaltu. Tai, na, vėlgi, kaip pasižiūrėsi, bet visgi didžioji dalis teigia, kad taip, kad tie santykiai, na, nepaisant to, kad skiria vandenynas ir kad antroji atžala gims jau nejungtinėje karalystėje, jau ne pagal visus protokolus, kaip gimė Arčis, pirmasis sūnus, na, bet kad tie santykiai išlieka ir draugiškai, ir ką šiaip sako karališkosios šeimos tokie stebėtojai, ekspertai, kurie nagrinėja visus šios procesus, jie sako, kad, na, karalienė vis tiek yra, ji yra karalienė, tokia, kokią mes matom, bet ji yra taip pat ir močiutė, ir promočiutė, ir kad tie santykiai, jie, na, nėra gal tokie, kokių tikėtumėmės, bet kad jie yra šilti, tai, na, tikrai nemažai žmonių nebejoja, kad santykiai jie šiltėja bent jau juda į tą pusę. Ačiū kolegė Indrė Urbaitė apie tai, kad princas Harry ir Meghan Markle paskelbė, jog susilauks antrosios atžalos. Dabar trumpa pertrauka, po kurios naujausios žinios Ignas Andriukevičius jau pasiruošęs jas pranešti. Signorina Fusaki. Trys jauni kino scenaristai. Labą dieną Lietuva ir kaip visuomet pirmadieniais apžvelgsime svarbiausios užsienio naujienas su mumis kartu politologas Linas Kojala. Labą dieną. Sveiki. Tai praėjusį savaitgalį baigėsi antroji Jungtinių Valstijų prezidento Donaldo Trumpo apkalta. Na, ir jis gali džiaugtis pergalę, tačiau šiokia tokia pergalė ir demokratams, nes iš tiesų šią apkaltą palaikė gana nemaža dalis ir respublikonų. Na, ne tiek, kiek tikėtasi, kiek reikėjo, bet nemaža dalis, ar ne? Iš ties, ko gero sėkmės, tai yra apkaltos proceso, kuris baigtųsi apkaltinamuoju nuosprendžiu, turbūt nesitikėjo niekas, nes reikėjo, kad net 17 Respublikonų partijos narių būtų balsavę už tai, kad pasmerktų savo buvusį prezidentą. Bet tai, kad 7 Respublikonų senatoriai visgi nusisuko nuo buvusio šalies vadovo, nuo savo partijos nario ir vis dar labai populiaraus politiko, bent jau konservatyvesnių rinkėjų tarpe, turbūt yra įrodymas, kad šiuo atveju kaltinimai pasiekė kai kurių bent jau politikų širdis ir jie nusprendė, kad prezidentas Trumpas net ir palikęs postą turėtų prisimti atsakomybę. Bet ar iš tiesų galbūt tie respublikonai, kurie palaikė apkaltą, na, jie gal ir galėjo būti drąsūs, galėjo balsuoti už apkaltą, nes, na, rinkimai bent jau artimiausiu metu jiems patiems negresia. Iš ties, tai yra labai svarbi pastaba. Kiekvienas senatorius, ko gero balsuodamas, žvelgia į patį klausimą, bet taip pat svarstė apie savo rinkiminės perspektyvas. Tai yra, kaip jo sprendimą arba jos sprendimą įvertins rinkėjai. Ir šiuo atveju tie 7 senatoriai, kurie balsavo už tai, kad Donaldas Trumpas būtų apkaltintas ir nubaustas, iš esmės yra tie, kurie turbūt jaučia turi tam tikrą manevro laisvę. Na, pavyzdžiui, 3 iš 7 iš esmės nelaukia kitų rinkimų dar 6 metus. Tad labai
ilgas laiko tarpas. Dar du, pavyzdžiui, Mitas Romnė Jutoje ar Liza Murkowski Aliaskos valstijoje, ko gero, jaučiasi gana ramus, nes turi labai tvirtą savo rinkėjų bazę. Tai galbūt būtų balsavusiųjų ir daugiau, bet ko gero bent jau dalis Respublikonų partijos elito narių vis dar prisibijo Donaldo Trumpo ir jo rinkėjų įniršio. Tai yra, jeigu būtų balsavę už apkaltinamąjį nuosprendį, galbūt jų pačių karjeros būtų pasmerktos ateityje. Bet ar apskritai būtų galima sakyti, kad visas šis klausimas jau dabar ir liko uždarytas, nes na, štai ir jau prezidentas Joe Bidenas paskelbė, kad kaltė nekelia abejonių, bent jau moralinė kaltė. Ar galima būtų sakyti, kad jas apkalta nabaigėsi šis klausimas? Galbūt ir ne, yra svarstančių, įskaitant net ir pačius respublikonų lyderius, pavyzdžiui, senate respublikonų partiją į priekį vedantis Mitčas Makonelis, senatorius, teigia, kad taip, apkalta galbūt ir nebuvo tas procesas, kurį reikėjo taikyti Donaldui Trumpui, bet jam, kaip ir visiems kitiems Jungtinių valstijų piliečiams, galioja ir kiti teisės aktai, ir kiti įstatymai. Na, pavyzdžiui, galbūt galėtų grėsti net ir baudžiamasis persekiojimas dėl to, kad buvo skatinamos riaušės. Ir yra svarstymų, kad iš tikrųjų tie procesai gali persikelti į civilinius teismus. Bet vis tik tai to galimybė atrodo gana menka. Donaldas Trumpas turi teisinių problemų, ypatingai dėl mokesčių, dėl savo turto valdymo ir kitų aspektų, kurie tikrai gali iškilti, bet ar gali būti teisme svarstomi jo kaip politiko pareiškimai ir kokią ribą jisai turėtų peržengti, kad dėl savo pasisakymų susilauktų teisinio nuosprendžio, na ko gero visi sutinka, kad kartelė yra išties labai aukšta. Tai klausimas dar nėra uždarytas, bet turbūt Donaldas Trumpas šiek tiek lengviau atsipūtė. O respublikonai ir Donaldas Trumpas, ar šitas klausimas uždarytas, nes nepanašu, kad bent jau pagal rinkėjų lūkesčius, tai jie patys sietų Donaldą Trumpą su respublikonais ir matytų jį dar 2024 rinkimuose. Apklausos šiandien rodo, kad trečdalis Respublikonų partijos rinkėjų sako, jog po 4 metų mūsų kandidatų rinkimuose, tai yra partijos iškeltų lyderių, turėtų būti būtent Donaldas Trumpas. Ir jis gana ryškiai lenkia antroje vietoje esantį jį palaikantį, remiantį senatorių Tedą Cruzą arba buvusią ambasadorių jungtinėse tautose Nikki Haley. Tai kol kas atrodo, kad iš tikrųjų Donaldas Trumpas išlaiko įtaką, bet kiek tai galėtų tęstis. Juk visgi jis yra buvęs prezidentas, o buvęs prezidentas susilaukia šiek tiek mažiau dėmesio, negu be abejo eidamas pareigas. Tad jis šiek tiek galbūt mažiau figūruos viešojo erdvėje. Be to, be abejo, Trumpui yra kur kas sunkiau komunikuoti, nebeturint savo Twitter socialinės paskyros, kuri buvo jam labai svarbi dar iki tampant politikų. Vėlgi, to megafono, tos galimybės pritraukti savo rėmėjus ir galbūt išreikšti savo poziciją, jis nebeturės. Tad kyla klausimas, ar iš tikrųjų jam pavyks tuos kelerius metus iki kitų rinkimų, ypač žinant kitų politikų ambicijas, tikrai siekti aukščiausių postų net ir toje pačioje Respublikonų partijoje. Išlikti svarbių ir relevantiškų. Ir kita tema, kelsimės į Baltarusiją, čia įvyko visaliautinis suvažiavimas ir na, Lukašenka tikrai nepagailėjo raštrių frazių ir sakė, kad atlaikė šalis priešų iš užsienio puolimą ir kalbėjo daug ir galbūt apie konstitucijos keitimo referendumą, bet ar iš tiesų Aleksandras Lukašenka gali kažką labai svarbaus ir rimtų pokyčių dabar pasiūlyti? Ko gero ne, tas susirinkimas, kuriame turėjo tarsi būti atstovaujama visa Baltarusijos liaudis, bet iš esmės buvo apsiribota lojalistais, tai yra režimui palankiais biurokratais ir kitais tarnautojais, kurie buvo suvežti į susirinkimo vietą, turbūt buvo dar kartą pademonstruota, kad pats Lukašenka tikrai nežada inicijuoti tokių pokyčių, kurie atspindėtų ir pilietinės visuomenės poziciją. Tad ne veltui opozicijos lyderiai, tiek pilietinės visuomenės veikėjai, tiek Svetlana Cichanovskaja, na, nesutinka, kad šis suvažiavimas ką nors atstovauja. Ar ką nors galėjo apskritai nuspręsti, nes buvo kuriamas kitų pagrindų. Tai yra Lukašenkai bandant įtikinti galbūt save, galbūt savo rėmėjus, o galbūt ir tarptautinė bendruomenė, kad jis vis dar turi legitimumą. Nors be abejo, niekas turbūt neturi abejonių, ypatingai vakarų šalyse, kad jis visą legitimumą yra praradęs, o pačių Baltarusijos piliečio apklausos rodo, kad jo pasitikėjimas juo kaip lyderiu taip pat yra be abejo smukęs į neregėtą žemumas. Aleksandras Lukašenka užsiminė šiek tiek apie savo pasitraukimą, bet ar tas pasitraukimas būtų įmanomas apskritai be Rusijos užnugario?
Turbūt ne. Rusija atliks labai svarbų vaidmenį, skaitant ir šį mėnesį, kai planuojamas susitikimas, dar vienas susitikimas tarp Lukašenkos ir Vladimiro Putino, kuriame turbūt Rusija dar kartą primins ir įrodys, kokia ekonomiškai ir visaip kaip kitaip Rusija yra svarbi dabartiniam Baltarusijos režimui. Ir iš esmės be Rusijos paramos Lukašenka, ko gero, negalėtų išlikti poste nei vienos papildomos akimirkos. Bet turbūt Lukašenka šiuo susitikimu ir visais kitais savo veiksmais rodo, kad tam tikra prasme ieško išėjimo strategijos. Tai yra ilgalaikėje perspektyvoje manyti, kad jis galėtų išlikti prezidento poste yra pakankamai sunku. Kiek tai gali trukti, tos išėjimo ieškojimas vienerius metus, dviejus metus, gal viso labo pusmetį, o gal ir trejus ar ketverius metus, mes šiandien negalime pasakyti. Bet ko gero ir Rusija bus suinteresuota ieškoti alternatyvos. Tai yra, kad Lukašenka tarsi neatrodytų nuverstas piliečių, pilietinės visuomenės, nes tai atrodytų negerai iš Kremliaus perspektyvos, kuris nemėgsta be abejo revoliucijų, bet kita vertus, turbūt naujas lyderis taip pat yra reikalingas ir Kremliui, tikintis, kad ilgalaikėje perspektyvoje Baltarusija taip pat išliks lojali ir artima Rusijai. Ačiū Jums, ačiū už išvalgas apie svarbiausios užsienio naujienas, kalbėjomis su politologu Linu Kojala. Tęsiame laidą ir šiandien buvo paskelbta, kad gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centro ekspertams pavyko rasti ir atpažinti 11 Lietuvos partizanų bei jų rėmėjų palaikus Vilniuje bei Leipalingėje. Ir istorikai sako, kad čia sustoti dar nežada ir tikrai dar reikia dirbti ties daugiau nei 100 kitų žuvusiųjų kūnais ir reikia juos rasti ir atpažinti. Tad plačiau kolega Žygintas Abromaitis. Gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centras praneša aptikęs 11 partizanų ir jų rėmėjų palaikus. Apie tai kalbame su centro istoriku Eugenijumi Peikšteniu. Pone Peikšteni, sakykite, ar buvo sudėtingas tyrimas? Šį kartą, na, tikrai nemažai aptikto yra partizanų, anksčiau buvo šiek tiek mažiau. Nu, aš galėčiau pasakyti, kad vyko tyrimai dviejose vietose. Tai buvo tęsiami tyrimai Našlaičių kapinėse, kur buvo surastas ir Ramanauskas Vanagas, ir Kraujelis buvo surasti. Ieškojame iš to sąrašo, dar turėjo būti du partizanai. Ir praeitais metais juos pavyko rasti. Jie buvo DNR metodų identifikuoti. O apie tuos kitus devynis, tai galiu pasakyti, tai prieš tai irgi vyko didžiulis istorikų darbas mūsų centro. Kreipėsi į centrą Vitkaus Kazimiraičio artimieji, prašydami, kad būtų leista bandyti, nustatyti ir atrasti Vitkaus Kazimiraičio palaikus. Mes tada, kadangi įstatymo numatyta tvarka turi būti sudaryta laidojimo komisija perlaidojimo, buvo sukviesta ta komisija, kreipėsi ir kiti artimieji ir nutarėm ieškoti ne tik tai Vitkaus Kazimiraičio, bet ir visų. Istorikų didelis darbas buvo atliktas. Buvom nustatėm, kad iš viso valsčiuje žuvo virš 170 partizanų. Turim labai įdomų dokumentą 46 metų, kuriame yra parašyta, kad visi žuvę Valsčiaus partizanai turi būti atvežami į Valsčiaus centrą, fotografuojami, atpažįstami ir slapta užkasami. Tai mes pirmiausia, istorikai mūsų atliko tą darbą, nustatė, kad ten virš 170. Dalis 91 metais buvo palaikų rasta ir iškilmingai 91 metais palaidoti. Artimieji sutiko, kad kapinės ekshumuotumėm tos palaikus, susiradome artimuosius, paėmėm DNR mėginius ir jau kai ekshumuoti buvo palaikai, 34, prasidėjo, vienu žodžiu, tada DNR nustatymas. Ir tada praeitais metais 9 jau buvo identifikuoti iš tų 34 ir dar 3 panašu, kad greitai vėl irgi sužinosim, kad dar 3 dar naujus. O kai pagal tuos skaičius 170, tai galima matyti, kad dar virš 100 palaikų turi būti tenai. Leipalingė. Tai šiemet planuojame archeologinius tyrimus Leipalingė ieškoti kitų, kurie dar yra užkasti. Artimųjų jau surinkta nemažai DNR mėginių ir bandysime tęsti tuos darbus. Leipalingio atveju buvo visiškai kitoks, visiškai naujas tyrimas. Jeigu mes anksčiau surasdavom pavienius partizanus, nes ir ieškodavom pavienių partizanų, tai Leipalingėje nebuvo archeologiniai tyrimai, tai buvo reekshumacija. Tie partizanai buvo ekshumuoti 91 metais ir palaidoti Leipalingio kapinėse. Bet į mus kreipėsi Juozo Vitkaus Kazimiraičio giminės su prašymu iš bendro kapo bendrame kampe surasti jų kaip sakant, giminaičio palaikus ir juos identifikuoti tiksliai, kad būtent šie palaikai yra Juozo Vitkaus Kazimiraičio. Todėl mes ekshumavome visus palaikus ir bandome nustatyti visų ekshumuotų partizanų kūnų tapatybės.
Visi kiti atvejai yra labiau susiję su šeimų lūkesčiais. Jeigu partizanas nebeturi šeimos, nebėra kas jo laukia, tai yra vienas atvejis. Bet jeigu yra gausi šeima, kuri deda labai didelės pastangas, kad būtų surastas jų žmogaus, kad būtų surasti jo žmogaus palaikai, tai ir tas darbas yra visai kitoks. Tarkim, čia galiu paminėti ir Kraujelio atvejį, ir Vytauto Miškinio atvejį, kai gausi šeima deda labai daug pastangų, kad surasti palaikus ir kreipiasi ir specialistus ir padeda, kuo galėdami padeda. O dabar, pavyzdžiui, iš tų aptiktų partizano palaikų nustatytų, identifikuotų, kas labiausiai, na, gal pradžiugino, ko labiausiai ieškojo? Aš galiu kalbėti asmeniškai, tai mane labiausiai asmeniškai nudžiugino Vytauto Miškinio palaikų suradimas. Nes vėlgi dėl tos pačios priežasties, kad labai gausi giminė laukė to atradimo ir negana to giminė turėjo labai aišku savo močiutės, Vytauto mamos priesaką, kad suraskite kada nors Vytuką ir palaidukit kaip žmogų. Šitas tyrimas tai toksai, tai yra rebusų sprendimas. Ir vienas rebusas lengviausiai sprendžia, kitas sunkiausiai sprendžia, dar kitas iš vis atrodo niekaip negali išspręsti. Ir aš iš pradžių galvojau, kad mes pajudėsime ir turėsim rezultatą kokį 2-3 atpažintus palaikus, bet kažkoks tai proveržis įvyko ir vat mes gana sėkmingai einam, nes tai jau šiai dienai 9 plus dar neužilgo bus dar 3, beveik trečdalis yra, tai tas džiugina. Kas nustebino, dar... Tenka bendrauti su labai garbaus amžiaus žmonėmis. Kaip aš juokauju, mano bendradarbių amžiaus vidurkis apie 80 metų. Ir su jais kalbėtis kartais būna sunku, reikia suprasti, jie yra seni žmonės. Ir kartais būna tokiu atveju, kad net atsisako duoti DNR ir negali suprasti, kokios yra to priežastys. Bet tai yra seni žmonės, mes turim juos gerbti. Ir va, tokie atvejai iš dalies tai nustebino, žinau, nesitikėjau šitos dalykos. Yra nustebino ir tas dalykas, kad dar yra daug žmonių, kurie, kaip pasakyti, nebuvo partizanų šalininkai. Jų gana nemažai yra išlikę ir tas, tokias pastabas tenka išgirsti. Aš irgi nustebino. Bet tai yra jau ta mūsų pati senoji karta. Gyventojų genocido rezistencijos tyrimo centras sako, kad visai greitai gali būti identifikuoti ir daugiau partizanų palaikų. Apie tai ketinama pranešti artimiausiu metu. Dėkuoju kolegai Žygintui. Dabar eteryje trumpa pertraukėlė, po kurios domėsimės apie gerėjančią situaciją gydymo įstaigose. Vaterlo mūšio išvakarės. Nami COVID-19 statistikos skaičiai rodo, kad na išties Lietuvoje situacija gerėja. Gerėja ji ir gydymo įstaigos, ypatingai tose, kurios daugiausia dėmesio ir laiko skiria COVID-19 pacientų gydymui. Na ir iš tiesų dalis ligoninių jau mažina būtent COVID-19 pacientams skirtų lovų skaičių, taip pat atnaujina iki tol neveikusių skyrių darbą. Tad plačiau domėjosi kolegė Milda Vilikanskytė. Epidemiologiniai situacijai šalyje gerėja padėtis ir gydymo įstaigos. Aš taip pažiūrėjau, Vilniaus klinikinė ligoninė maždaug trečdaliu sumažino vadinamųjų covidinių lovų. Taip pat pradeda atidaryti kitus skyrius. Apie tai, kokia yra padėtis ligoninės ir konkrečiai šioje Vilniaus klinikinėje ligoninėje, kalbuosi su jos vadovu, ponu Narimantu Markevičiumi. Labą dieną. Labą dieną. Tai, ponė Markevičiu, pirmiausia, na, kokia yra ta situacija šiandien ir, nežinau, lyginant su, na, prieš mėnesį arba gruodį, kada iš tikrųjų buvo sunkiausia? Na, tai jūs teisi, gruodį buvo kritinė situacija ir tikrai dėjo visa medicina ir Vilniaus miesto klinikinės ligoninės kolektyvas kartu visas pastangas, kad padėti sergantiems COVID-19 lygą. Šiuo metu šita situacija yra tikrai stipriai pagerėjusi ir dėl to kartu su vadovaujančiai įstaigą santaros klinikom, su sveikatos apsaugos ministerija ir Vilniaus savivaldybė buvo priimtas sprendimas mažinti COVID pacientams skirtų lovų skaičių, tuo pačiu pradedant teikti ir visas ne COVID sergančiam pacientam paslaugas. Tai yra terapijos paslaugas, kardiologijos, dienos chirurgijos, urologijos ir visas kitas. Tai va ir norėjau tikslintis, na, kas yra dabar tos prioritetinės rytis, kurie tie skyriai, kuriuos norisi kuo greičiau atidaryti, kurie iki šiol buvo uždaryti?
Tai šiuo metu pati prioritiškiausias rytis greičiausiai yra terapijos ir kardiologijos paslaugos, kuriuos mūsų ligoninėje nebuvo teiktos jau 2 mėnesiai. Todėl priėmus sprendimą sumažinti COVID-19 pacientam sergantiem lovų skaičių, pirmiausia mes nuo rytojaus ryto atidarysime mūsų vidaus ligų, tai yra terapijos skyrių. Rytoj ryte pradeda dirbti mūsų priėmimo skyrius Antakalnio gatvėje 57 ir vidaus ligų, tai yra terapijos skyrius ir vienas izoliacinis skyrius. Tai yra pacientai, kurie patenka į ligoninę, visą laiką guldomi į izoliacinį skyrių, tada jiem atliekami testai dėl COVID-19 ir jeigu jie neserga COVID-19 ligų, jie yra keliami tolimesniam gydymui į terapijos skyrių. Artimiausių metų planuojam atnaujinti paslaugas nepilna apimtim ir urologijos, chirurgijos, dienos chirurgijos paslaugas, tačiau tai yra sekantis žingsnis. Pirmiausia, turim suteikti paslaugas terapinio profilio pacientam. Ar didelė yra susiformavusi eilė tų anksčiau planinių procedūrų, planinių operacijų, kurias reikėjo atidėti dėl koronaviruso? Na, matot, tos operacijos buvo vykdomas šio antro karantino metu kitose gydymo įstaigose. Taip, eilė tikrai yra nemaža, tačiau tiems, kuriems reikėjo būtinai pagalbos, jiems buvo suteikta kitose įstaigose. Tai kai tik pradėsim teikti jau planinės chirurgijos, sakykim, paslaugas, tai koreguosim tas eilės ir tikrai priimsim visus pacientus, kuriem būtina kažkokia tai procedūra. Trečdalį sumažinote covidinių lovų, bet ar iš tų likusių beveik 200, ar viskas užimta, ar ir jaučiate, kad net ir tiek, kiek dabar turite, šiaip nereiktų, tik turit rezervą dėl viso pikto? Šiuo metu iš tų, kurios yra paliktos COVID-19 pacientam, tai yra 191 lovos šiem pacientam, yra užimtos 109. Tai yra virš 50%. Tačiau mes matome bendrą epidemiologinę situaciją aplink Lietuvą, kitose šalyse, įvairios virusų mutacijas. Taip kad tikrai turim palikti atsargą, jeigu įvyktų nenumatyti dalykai ir susirgimų skaičius didėtų, kad mes būtume pasiruošę visiems pacientam teikti pagalbą. Matėme nuotraukas socialinėme tinkle, kad vakar ir buvo pertvarkoma savaitgalį ta buvusi jau dabar covidinė tarsi ligoninė. Tuo pačiu atsisveikinta, kaip suprantu, ir su jei ne visais, tai didžiaja dalimi savanorių, šaulių. Kiek jų buvo, kiek jūsų ligoninėje buvo tų savanorių ir ar jautėt jų pagalbą, ar jie pravertė? Na, žinokit, naudodamasis progą pirmiausia ir norėčiau padėkoti visiems savanoriam, kurie buvo ir yra dabar šiuo metu ligoninėje. Nuo pat karantino pradžios, nuo pat tada, kai mes tapom COVID gydantį ligoninę, jų parama buvo labai svarbi. Ir moralinė, ir fizinė, ir šiaip jų buvimas mūsų įstaigoje tikrai buvo svarbus ir pacientam, ir darbuotojams. Šiuo metu per visą karantiną mes turėjom apie 100 savanorių. Tai ir Šaulių sąjungos atstovų, ir kitų savanorių, didžiąją dalim šauliai. Savanoriavo mūsų ligoniai, jie ir dabar atlieka labai svarbią funkciją. Ir vakar per Švento Valentino dieną, tikrai tokią gražią dieną, buvo susirinkę virš 30 Šaulių sąjungos atstovų, kurie padėjo atlikti pačius sunkiausius darbus pertvarkant ligoninę. Nes pertvarkyti iš COVID gydančios į vėl normaliai funkcionuojančią ligoninę reikalavo labai daug ir fizinių jėgų. Tai yra žalių raudonų zonų perkraustimas, tai yra didžiulė tvarkymo akcija, kadangi visa ligoninė buvo dezinfekuota, pilnai reikėjo valyti sienas, grindis ir taip toliau ir taip toliau. Tai tikrai labai daug darbų ir mes tikrai savo jėgom būtume labai ilgai tos darbus atlikinėję ir labai sunkiai. O vakar turėjom puikią nuotaiką, puikius savanorius, puikius šaulius ir mūsų kolektyvo atstovus, kurie bendrai tikrai atliko šį darbą labai greitai. Ačiū Jums labai ir norisi palinkėti, kad nors savanorių pagalba labai padeda, bet kad jos prireiktų kuo mažiau, nes tai reiškia, kad situacija gerės, tai ir tikėkime, kad ta situacija toliau gerės visoje Lietuvoje. Grįžtame į studiją. Ačiū kolegijai Mildai, o dabar kelsimės į Kauną, nes čia Sveikatos mokslų universiteto Kauno ligoninėje pagerbti COVID skyriuje savanoriavę šauliai. Ir jie į pagalbą medikams atėjo tuomet, kuomet buvo sunkiausia situacija, kuomet COVID-19 pacientų buvo daugiausia. Ir nors situacija stabilizuojasi, gerėja, tačiau sako klinikų ligoninės vadovai, kad šaulių pagalba dar tikrai bus reikalinga bent mėnesį. Tai apie patirtis COVID skyriuje praneša kolegė Kristina Karlonė.
Lietuvos sveikatos mokslo universiteto ligoninėje prie infekcinių ligų skyriaus šiandien pagirbti šauliai savanoriai, kurie per patį pandemijos piką, kai buvo daugiausia sergančių ir mažiausia medikų, medikams atėjo į pagalbą ir dirbo pačiame pavojingiausiame skyriuje. Šalia manęs yra vienas iš savanorių, Žilvinas Neliupšys, ant kurio jau pėties yra užklijuotas savanorystės antsiuvas. Svarbus jums šitas ženklas, tas toks pažymėjimas to savanorystės? Taip, labai svarbus. Tai yra mano, galima sakyti, pirmasis kovinis antsiuvas. Negalima sakyti, taip yra. Tai yra užtarnautas realiomis aplinkybėmis, realiose sąlygose. Kokia ta kova ligoninėje buvo? Kova, ačiū Dievui, mūsų niekas nešaudė, nematėme to tikrojo priešo, bet reikia pripažinti, kad buvo įvairių išgyvenimų ir kuomet ligoniai, palaikai, transportavimas, su pilna ekipuotė, apranga, pakankamai jauninantis dalykas iš tikrųjų yra. Tai tokios kaip ir pratybos, bet jos realios, realiam laike, realiom sąlygom. Gal jūs suskaičiavot, kiek praleidot valandų čia šitame raudonajame skyriuje? 25 pas mumis yra šauliai ir savanoriai. Savanoriai tai yra žmonės, kurie nėra ne šaulių sąjungos, tai yra jų yra 4. Mes iš viso savanoriavome 1200 valandų iki šiandien dienos ryto. Taip pat pervežėm nemažai, taip pat skirstėsi mūsų į dvi dalis. Vieni savanoriavo logistikoje, transportavome pacientus ir palaikus, dėžės užterštom atliekom, o kiti, dažniausiai merginos, savanoriavo skyriuose. Tai ten darbas dar sunkesnis. Po iš kiekvieno skyriaus išėjusios, o šalia manęs yra Gabrielė, tai jos buvo tikrai, tai žodžio prasme, šlapios. Tai kažkuria prasme mes galim suprasti, kaip jautėsi gydytojai, kurie ten būdavo ištisom pamainom. Mes dirbdavom pamainom po 4, būdavo kartais 2 pamainos, tai 8 valandas, bet pagrindė po 4 valandas. Tai tiek. Ačiū labai jums, Žilvinai. O iš tikrųjų, šalia manęs iš kitos pusės yra Gabrielė, kuri pasakojo, kaip kolega pasakojo, teko dirbti pačiame skyriuje, ar ne? Ar labai sudėtingos tos 4 pamainos darbo valandos buvo? Pirmą kartą, taip, atrodė, kad viskas yra labai baisu, visko labai bijai. Bet antrą, trečią kartą ir toliau kažkaip eini kaip į savo darbą, kur atrodo viskas, žinai, viskas įprasta, viskas lengva ir žodžio sunku aš nevartočiau savo narystėje. Kas labiausiai įstrigo? Yra kažkokia akimirka, kuri galbūt labiausiai įstrigo iš tos patirties šiandien? Aš sakyčiau, man labiausiai įstrigo tai, kad aš įveikiau savo baimės. Nes toks skyrius ligoniai visokių yra. Ir lengvesnių, ir sunkiai sergančių. Tai bent jau aš pati kartais bijodavau prieit prie to sunkiau sergančio ligonio, jį pamaitinti, nežinau, kaip tai padaryt, o dabar aš jau žinau, man nebaisu ir man smagu dėl to. Ar yra jūsų aplinkoje irgi gal buvo tų nuomonių, ar čia reikia eiti, gal reikėtų pasisaugoti, kaip jūs aplinka vertino jūsų tą sprendimą ateiti ligoninė dirbti? Čia gavosi taip, aš norėjau anksčiau ateiti savanoriaut. Bet dėl darbo, dėl mažamečių vaikų pristabdžiau save, o kai pati dėja persirgau virusu, tai tada jau kaip ir nebeliko stabdžių ir tada laisva širdim ramė sąžinė jau savo nariaut. O sakot, buvo baimė, tai dėl ko buvo neramiausia? Gal nepagristos baimės, tiesiog užsikrėsti ir kad tą virusą parnešti į šeimą, kur vaikai yra ir dirbu kontaktinį darbą, bijau ir dėl darbo, kad nereikėtų uždaryti savo darbo, tik tai dėl to. Pabuvus viduje, pabuvus prie tų sunkiai sergančių ligonių, kitaip žiūrite į pačią pandemiją, į tos žmonės, galbūt, kurie neigia šitą virusą? Ne tiek kitaip žiūriu, kiek realiai matau, kad tikrai jisai yra ir koks baisus jis gali būti, kaip baisiai jisai gali pasireikšti. Ačiū labai jums ir džiaugiuos, kad savanoriavot ir padėjot. Iš viso, kaip jau buvo minėta, čia ligoninėje dirbo 30 šaulių ir ne šaulių savanorių. Čia yra ir ligoninės direktorius Albinas Naudžiūnas. Sakykit, ar šiandien įteikus jiems jau tas padėkas, pažymėjimus, jau galima atsisveikinti su savanoriais, ar jų pagalbos vis dar reikia ligoninėje?
Labą dieną, norėjome tas padėkas įteikti simboliškai vasario 16 proga, kadangi švęsti tą vasario 16 yra sudėtinga, tai tokia simbolinė šventė ir norėjome jiems labai padėkoti, jie atėjo sunkiausių laikotarpių, dabar ta padėtis lengvėja. Ir jų tas poreikis pagalbos mažėja, bet sutarėm, kad dar vasarį, kovą greičiausiai šauliai ir savanoriai mums padės. Tikimės, kad jau balandį to poreikio nebebus. Kokias jiems funkcijas paskiriate? Kokios jų pagalbos jums labiausiai reikia? Tai dažniausiai tai tos pagalbos tokios fizinės, kada reikia pervežti ligonius, pervežti palaikus, pamaitinti tokius pagalbinio darbuotojo, pagalbinio slaugytojo pareigas. O rankų paprastai labai reikia, nes tokiam covidiniam skyriuje darbo specifika yra savotiška. Turi apsirengti specifiškai, taip kad tų darbo rankų pritrūksta. Kaip dabar yra situacija su jūsų darbuotojais ir medikais? Ar daug turi sergančių, ar jau gal visi persirgo ir įveikė tą ligą? Džiaugiamės, kad situacija gerėja, palygino su gruodžio, sausio mėnesiais pacientų turime per pusę, tai jeigu būdavo apie 300, dabar turime apie 150, darbuotojų sergančių irgi ženkliai mažėja, turime tik tai 30 sergančių darbuotojų. Kiek gruodį buvo? Iš viso mes turim persirgusius 800 darbuotojų, tai būdavo gruodį, sausį, kad sergo apie 200 darbuotojų, virš 200 darbuotojų, tai natūralu, pritrūksdavo tiesiog darbo rankų. Dabar ta padėtis tikrai džiaugiamės lengvėja. O kaip su pacientais? Ar tų lovų laisvėja? Šitas pastatas turbūt taip ir liks, ar ne, skirtas covidiniams ligoniams, o kitose skyriuose, kur irgi jie buvo guldomi, gal jau atlaisvinama yra? Mūsų ligoniai, organizuojant įstaigą paskyrus 210 lovų, tai yra jų užimta apie 70%. Tai ir pacientam laisviau, ir darbuotojams dirbti laisviau, žodžiu, toks laisvėjimas vasario mėnesį pasijūtų. Atlaisvino turbūt pirmiausia tuos kitus skyrius? Taip, žinoma. Ačiū labai jums, ačiū ligoninės vadovui Albinui Naudžiūnui. O čia dar šnekučiuojasi šauliai savanoriai, kurie šiandien buvo apdovanoti už savanorystę ir gavo tą pažyminčius savanorių ženkliukus. Ačiū Kristinai Karlonė, o dabar studijoje jau Gabrielė Kloniūnaitė ir aptarsime, apie ką diskutavo žmonės socialiniuose tinkluose šį savaitgalį. Ir tikriausiai koronavirusas niekada nebepraras savo populiarumą. Niekada neišeis iš mados, ar ne? Taip, taip. Kas apie tai buvo? Tai apie koronavirusą, kaip ir minėjai, visą savaitgalį žmonės kalbėjo, kalba ir šiandien. Ir vieni naujausių įrašų yra būtent apie skiepijimą. Kaip ir minėta, buvo žiniose, Sveikatos apsaugos ministerija atnaujino vakcinacijos nuo COVID-19 planą ir juo pasidalijo Sveikatos apsaugos viceministrė Živilė Simonaitytė. Ir šią temą prabilo viešųjų ryšių ekspertas Arūnas Armalis. Tiksliau, jis prabilo apie skiepų komunikaciją ir šiek tiek akmenėlių į vyriausybės daržą metę, kad šiek tiek buvo užleista skiepų komunikacija ir kai buvo vakcinuojami medikai, atrodo, viskas buvo pakankamai sklandu, tačiau prasidėjus pedagogų vakcinacija atsirado visokių netikrų naujienų ir abejonių ir galbūt netgi daugiau baimių. Ir Arūnas Armalis rašo, kaip bebūtų, geriausias laikas komunikuoti jau yra praleistas. Dabar teks neaiškinti, kodėl reikia skiepyti, o kovoti su gana plačiai pasklidusią baimę, kurią kasdien skatina ne tik Facebookas, bet ir žiniasklaida, ypač regionų rašydama apie kabutėse kenčiančius pedagogus. O dar pridėkime įtampą bei nuovargį dėl karantino ir turime visą puokštę pasipriešinimo, kuris virsta gandų ir mitų kūrimu bei tikėjimu jais. Ir tikrai greičiausiai spėjau, kad daug dėmesio galėjo sulaukti tai, kad šis pirmadienis buvo tas, kurio labiausiai laukė ilgai nesikirpę žmonės arba tiesiog ištroškė tų prekių įsigyti, kurių negalėjo internetu, nes neveikė, pavyzdžiui, mažų nemaisto prekių parduotuvių internetinė prekyba. Tai kas apie tai? Taip, tai diskusijų šia tema yra tikrai Facebook'e ir socialiniuose tinkluose begalės ir labai trumpai pacituosiu kelis, pavyzdžiui, mokslininkus, virusus tyrinėjantis mokslininkas Gytis Dudas, besidalydamas tokiu grafiku, visgi sako, kad mes jau ir turime
turime tos britiškosios vadinamosios atmainos pavyzdžių Lietuvoje ir atvejų skaičiumi ir teigiamų testų procentų esame situacijoje, kuri mažai kuo skiriasi nuo antrosios bangos įsivažiavimo, taigi turėtume savęs paklausti, ar tikrai apsimoka atsidaryti kokią mėnesiui vėl pamatyti žaibišką atvejų augimą ir taip per trumpą laiko tarpą prarasti per paskutinius 3 mėnesius atkovotus skaičius. Jis tokią diskusiją kelia, na ir tarsi jam atsakytų, tai Lietuvos advokatų tarybos pirmininkas Ignas Vėgėlė, kuris kaip tik sako, kad į COVID nebeturėtume reaguoti baimingai įsigandę ir sako jis taip pat, kad nieko vertingo netneš ir ilgalaikė visako uždarymo politika, nes sustiprins atskirtį, sukurs papildomas ekonominės ir socialinės įtampas, bent jau taip prašė jis. Na ir kadangi atsidarė nemažai parduotuvių ir iš tikrųjų labai daug verslų, na ir pasipylė internete štai tokios nuotraukos, nuomonės formuotojas Saugirdas Vaitulionis dalyjasi vieną iš jų, tai yra Delfi fotografo užfiksuota nuotrauka prie vienos iš padėvėtų drabužių parduotuvių Vilniuje. Štai tokią eilę buvo galima matyti, beje, mačiau, kad ir Kaune neką mažesnė eilė buvo ir jis sako, kad visai ne kirpyklų lietuviai per karantiną pasilgo dėvėtų šmutkių, ba, ko liaudžiai trūko. Na ir labai panašių dalykų dalyjas ir LRT.lt vyriausiasis redaktorius Mindaugas Jackevičius, kuris sako, jeigu taip, tai nuo muziejų ir galerijų reikės vandens patrankomis žmonės vaikyti. Na, bet sportininkai vis dar nėra patenkinti, nes jie tų daugiau laisvinimų kaip ir nesulaukia, na, galima sportuoti lauke ir štai labai daug tokių vaizdo įrašų atsirado. Vienas sporto klubas dalyjasi, kaip galima sportuoti lauke, tai jeigu nebijote šalčio ir sniego, yra tokia galimybė, na ir kreipiasi sportininkai į vyriausybę, sakydami, na, kad visgi gal būtų galima tų atlaisvinimų daugiau sulaukti. Na ir dar viena tokia šmaikšti, bet į temą naujieną, tai grupė Black Biceps pasidalijo štai savo perkurtų kūrinių The Roop mūsų atstovų Eurovizijoje. Na tiesa, šis vaizdo įrašas buvo parengtas dar prieš atsidarant kirpykloms ir grupė perdainuoja diskotek dainą, tarsi tokį prisiminimą kirpykloms, kad na, jau pats metas būtų kirptis, tai užsuka pas draugus apsikirpti, nes na, kirpyklos buvo uždarytos. Na taip daug kas tikriausiai pas draugus išmoks kirptis. Dar viena tema vakar buvo Valentino diena, tikriausiai neplenkė socialinių tinklų ir kalbant apie santuokas, tai dažnai kalbėdavome, kad tikrai Lietuva yra tarp tų šalių, kur išsiskiria kartais net ir kas antra pora, kaip kuriais metais, o čia apie dabar jau santuokų skaičiumi pirmaujame. Taip, Eurostat ir Europos Sąjungos statistikos biuras pasidalijo štai tokiu žemėlapiu, kuriame galime aiškiai matyti, kad Lietuva yra antroji šalis Europoje pagal santuokų skaičių tūkstančių gyventojų. Pirmasis yra Kipras ir profesorius Tomas Janeliūnas, na taip besveikindamas su Valentino diena, visus pasidalijo šio grafikų ir komentaruose buvo įvairių temų, vieną tu jų ir užkabinai, tai yra būtent skirybos ir pakomentavo Jekaterina Govina, kuri štai parodė, kad Lietuva yra 7 vietoje pagal skirybų skaičių, na tiesa, čia ne Europos Sąjungoje, bet ir platesniu kontekstu. Na, iš šio įrašų Eurostato pasidalijo ir internautas Rytis Zaloga, kuris, na, irgi tokias kritikos ir ironijos įnešė, sako šeimos institutas Lietuvoje, primenu, yra didžiuliame pavojuje, nes Stambulo konvencija, kažką liberalizmas, kažką 21 amžius, kažką imigrantai, kažką žmonės, kažką. Na, rytoj minėsime vasario 16-ąją, jau mes taip pat minime širdise ir šiandien, tai kas apie tai? Taip, mes ne vienos esame pasipuošusios geltoną, žalią, raudoną. Visas Facebookas jau dažosi geltoną, žalią, raudoną ir vyriausybė savo Facebooko paskyroje beje skelbia tokį kvietimą švęsti vasario 16-ąją namuose, na, ir siūlo giedoti himną, pasipuošti trispalvėmis ir kepti įvairius desertus. Ir štai galiu parodyti vieną tų dalykų, kurie visada nustebina, kad užsienyje gyvenantys lietuviai beje jau paminėjo savaitgalį vasario 16-ąją ir dalyjosi plačiai nuotraukomis iš bažnyčios, iš įvairių renginių, kaip jie paminėjo, na tai tikrai užsienyje gyvenantys lietuviai nepamiršta vasario 16-osios. Taip, užsienyje gyvenančių lietuvių vasario 16-ąją minėjimą netrukus galėsite išvysti ir žiniose 16 valandos. Ignas Andriukevičius jau studijoje pasiruošęs. Ačiū visiems žiūrėjusiems, gražaus pirmadienio. Iki.